Sveiki, mano vardas Milda ir aš esu Office 365 produkto vadovė. Šiandien su manimi yra Evaldas, kuris Microsoft atsakingas už debesų kompiuterijos programą. Sveiki. Šiandien pristatysime, kaip Office 365 elektroninio pašto sprendimas padeda efektyviau dirbti komandoje. Office 365 suteikia prieigą prie elektroninio pašto ir kalendoriaus iš visų galimų įrenginių. Tai yra kompiuterio, planšetinio kompiuterio ar mobilaus išmanaus telefono, kur bebūtumėte. Elektroninį paštą galima pažiūrėti dviejais būdais. Per programėlę Outlook kompiuteryje, darbalaukyje arba prisijungus per naršyklę, tai yra nuėjus į Outlook svetainę. Office 365 leidžia efektyviai dirbti vartotojams arba įmonėms, tai yra visiems, kurie turi Office 365 licenciją. Tik dirbant su kitom įmonėm reikėtų padaryti vadinamą federaciją, tai yra Office 365 paskyrų susiejimą. Įsivaizduokime situaciją, kai mano kolega yra išvykęs į kelionę. Aš parodysiu, kaip patogiai dirbti per nuotolį. Pirmiausia, atsidarau savo elektroninį paštą, tai yra programą Outlook darbalaukyje. Naujoji Outlook versija gerokai supaprastinta, kaip ir visos kitos Office programos. Ji buvo perkurta daugiau dėmesio skiriant turiniui, o ne išvaizdai. Pavyzdžiui, užuot prisegę kalendorių ir kontaktų sąrašą dešinėje, dabar galime matyti juos kaip suvestinę. Palaikę pelės žymeklį virš kalendoriaus ikonėlės, galime pažvelgti būsimus įvykius ir netgi spustelėti įvairias dienas ar mėnesius. Palaikę pelės žymeklį virš žmonių ikonėlės, galime matyti dažnai naudojamus kontaktus ir greitai pradėti paiešką. Kaip matote, galime gauti daug informacijos apie savo kalendorių ir žmonės, neišeidami iš gautų laiškų aplanko. Ir šie elementai neužima vietos, kai mums jų nereikia. Tai ypač patogu naudojantis mažesnio ekrano įrenginiais. Pavyzdžiui, gavau laišką iš kolegos, kuris šiuo metu išvykęs. Pradedu rašyti jam elektroninį laišką. Bet norėdama tiksliai atsakyti, turiu rasti senojo laišką. Kaip matote, galiu pradėti rašyti, bet jei prieš išsiųsdama laišką atidarysiu kitą laišką, šis juodraštis bus išsaugotas kaip pokalbio, kuriame dalyvauju dalis. Turbūt ir jums dažnai tenka ieškoti anksčiau gautų laiškų. Naujajame Outlook labai patogi paieškos funkcija. Paieškoje įvedęs nuo ko ir pavyzdžiui, kad būtų su prisegtais dokumentais, lengvai randu laišką. Jo ir ieškojau. Randu laišką ir, tarkim, noriu kolegai priminti, ką prieš tai buvo rašęs. Tad nukopijuoju dalį, kurią noriu priminti. Kai grįžtu prie savo atsakymo, juodraštis yra ten, kur jį palikau. Taigi nereikia jo ieškoti juodraščių aplanke. Galiu tęsti nuo tos vietos, kurioje baigiau. Toliau rašau ir vienu pelės paspaudimu įkeliu nukopijuotą vaizdą tiesiai į atsakymą. Patogu, nereikia paveikslėlio net saugoti kompiuteryje. Baigusi laišką, jį išsiunčiu. Jeigu noriu pasitarti su kolega, labai patogu naudoti Skype verslui. Kadangi Skype verslui integruota į visas Office 365 programėles, man net nereikia į ją pereiti. Tik užvedusi pelę ant elektroninio laiško siuntėjo savo kolegos, matau jo kontakto kortelę ir visą informaciją. Taip galiu sužinoti apie jo būseną. Jis laisvas, užsiėmęs, išvykęs, neaktyvus ar uždėjęs žymę netrukdyti. Matau, kad kolega žaliuoja, tad net neišėjus iš šio laiško galiu jam parašyti žinutę ar net pradėti vaizdo pokalbį. Jeigu įmonės darbuotojai dažnai būna išvykę arba dirba nutolusiuose padaliniuose, su Skype verslu iškart matysite, verta kolegą kalbinti trumpąją žinutę ar geriau jo netrukdyti, nes jis susitikime. Gal verčiau jam parašyti elektroniniu paštu. Office 365 elektroniniam pašte labai svarbi funkcija kalendorius. Jį galima matyti Outlook, čia patogu planuotis darbus. Yra galimybė matyti ir komandos ar kolegų kalendorius. Bet kad matyčiau juos, kolegos turi su manimi pasidalinti savo kalendoriais. Dėl šios funkcijos žinau, kada kolegos turi laiko susitikti, o vadovas gali pasitikslinti, kuo aš užsiėmęs, kada esu laisvas. Nors kolega išvykęs, aš galiu rezervuoti laisvą laiką jo kalendoriuje susitikimui su klientu. Man nebereikia laukti, kol jis grįš ar jam skambinti. Gavęs mano kvietimą, jis turėtų jį patvirtinti. Tada žinočiau, kad susitikimas tikrai įvyks. Tai itin patogu, kai planuojame kelių žmonių susitikimus. Dabar pakalbėkime apie Office 365 elektroninio pašto savybės. Pavyzdžiui, ar žinojate, kad vidutiniškai įmonės gali sau leisti apie 1 GB dydžio dėžutės vienam vartotojui. Tai yra apie 13 000 laiškų arba vieni metai po 50 laiškų per darbo dieną. Metai ir jūsų dėžutė užkimšta.
Su Office 365 elektroniniu paštu tokių problemų neturėsite labai ilgai, kadangi kiekvienam vartotojui suteikiama net 50 GB dydžio dėžutė. To negali sau leisti net dauguma didelių įmonių. Be to, Office 365 elektroninis paštas turi kokybišką apsaugą nuo virusų, kenkėjiškų programėlių ir vadinamojo spamo. Tai nepalyginamai patikimiau nei nemokami elektroninio pašto sprendimai, kur pagal laiškų turinį brūkamos reklamos. Turbūt pastebite, kad šioje demonstracinėje versijoje naudojama ilga elektroninio pašto galūnė – domenas. Tai tik pirminis prisijungimo vardas. Office 365 leidžia priskirti savo domeną, tad atrodo žymiai solidžiau ir profesionaliau. Kuo aš dar naudojuosi? Tai keliomis skirtingomis elektroninio pašto dėžutėmis. Šioje paskyroje matome, kad yra papildoma pašto dėžutė, vadinama bendrinamąja pašto dėžute. Prie jos prieigą turi priskirti vartotojai. Todėl jei reikia be savo asmeninės pašto dėžutės turėti ir info@įmonė.lt ar užsakymai@įmonė.lt, lengvai susikursite bendrinamą pašto dėžutę, tam net nereikės net papildomos licenzijos. Žinome, kad yra įmonių, kuriuose visi darbuotojai naudojasi viena bendra pašto dėžute, pavyzdžiui, įmonė.takas.lt. Visi turi prieigą prie jos, taip yra pripratę dirbti ir iš esmės viskas vyksta sklandžiai. Tačiau, kai parodome, kaip lengvai kiekvienas gali turėti savo atskirą elektroninio pašto paskyrą ir prieiti prie bendrinamos pašto dėžutės, įmonės susidomi, išbando ir vėliau džiaugiasi, kad dirbti jiems tapo žymiai efektyviau. Toliau pažiūrėkime, kaip Outlook atrodo naršyklėje. Čia jie atrodo labai panašiai kaip ir darbalaukyje, todėl vartotojui nereikia papildomai mokytis juo naudotis. Laiškai sinchronizuojasi su darbalaukio Outlook realiu laiku, tad darbas vyksta nenutrūkstamai. Žiūrėkite, kaip patogu naudotis Outlook naršyklėje. Gavau elektroninį laišką nuo kolegos. Spustelėjęs į laiško priedą, dokumento turinį matau greta tame pačiame elektroninė laiške. Nebereikia perjunginėti skirtingų langų, jeigu noriu gauti visą informaciją. Galiu visus standartinius veiksmus, tai yra atsakyti, persiųsti ir panašiai, su laiškais atlikti tiesiai iš šio rodinio. Kai noriu redaguoti priedą ir išsiųsti savo pastabas, man nebereikia atsisiųsti priedo, atlikti pakeitimų, keisti failo pavadinimą ir vėl prisekti atnaujinto failo. Viską galiu padaryti neišeidamas iš šio greta rodomo rodinio. Tiesiog spusteliu redaguoti kopiją virš priedo ir laiško, sukuriamas naujo laiško juodraštis, kuriame išsaugau pakeistą priedo versiją. Dirbu su naujaja priedo kopija, o visi joje atliekami pakeitimai automatiškai įrašomi. Atlikęs visus norimus pakeitimus, galiu tiesiog įvesti atsakymą elektroniniam laiške ir spustelėti siųsti. Klientai dažnai skundžiasi, kad tenka padirbėti iš namų. Ypač tie, kurie dirba su užsienio klientais ar partneriais ir reikia taikytis prie skirtingų laiko juostų. Jeigu jie naudoja Outlook naršyklėje, nebūtina laukti kolegos atsakymo biure ar neštis kompiuterio į namus. Darbuotojai taupo daug laiko, nes jie bet kuriuo metu gali naudoti savo elektroninių paštų naršyklėje ir kitais reikalingais darbo įrankiais. Šiandien parodėme įdomiausias Office 365 elektroninio pašto funkcijas. Jeigu turėtumėt klausimų arba komentarų, palikite juos po šio vaizdo įrašu. Ačiū už dėmesį ir iki. Iki.